Ką jūs galvojate apie rungtynės? Aš manau, kad jie šiandien atvažiavo nusiteikę laimėti. Aš manau, kad jie kažkiek Panevėžy atsipalaidavę truputį buvo. Ir iš pat pradžių pirmas kėlinys ypač matėsi, kad mes nebuvom pasiruošę tokiai gynybai. Rimtai čia. Tai va, gynyba tikrai dusino mūsų visus žaidėjus ir tuo pasiekojo 13 klaidų pirmoje pusėje. Ir vėl, aišku, problema, nu, išaiškėjau dar Kai Čižauską, išvedė iš aikštelės, kaip sakant, teisėjai. Tai viskas, aš manau, buvo taip aišku. Aišku, buvo galimybės tuo tritaškiu grįžti, kai buvo tos 3 sekundės, bet ką padarys. Aš manau, žaidėjom kaip galėjom. Manau, žaidėjom kaip galėjom, stengėmės. Antra pusė nebloga, tikrai buvo pirma gal kažkaip taip. Ką čia, žinot, sunku bus, aišku, Panevėžy, bet aš manau, mes ir ten žaisim, ne tai važiuosim, kad pralaimėt, žaisim ir ten tikrai krepšinį stengsimės, kad, bent sakau, aš šiandien per traukėlę, kai mes po 2 kėlinių pralaimėjom, sakau, vyrai, gal jūs žaidžiat paskutinės rungtynės šį sezoną čia. Sakau, atėjau žiūrovai, pažiūrėjau, sakau, visu, nu, aš manau, tas kažkiek tai davė tokio impulso, antra pusė mes truputį geriau atrodė. Ten Čižauską, manot, tai pagrindinis žaidėjas 15 minutę. Aš jis sakau, nu, bet matot, kai, nu, taip teisti, aš žaidėjau negaliu, nes aš panašus esu, suprantat. Tai paimta, aišku, čia atsakomybė gavus tą vieną techninę reikėjo, aišku, to dalyko, aš manau, bet suprantat, nu, čia vėl gali sakyti, sakė, kad ten jį laikė už rankos, davė tą baudą, po to davė techninę, aš manau, galėjo tos antros techninės, aš negalvoju, kad jis jau ten labai plūdosi, kad už tai iš karto viens paskui kitą duotą antrą techninę. Na, mums tai, aišku, buvo labai didelis nuostolis, nes mes dar su juo kaip žaidėm, buvo tie vienas ar kiek taškeliai, suprantat, vis tiek kaip bebūtų, jis pagrindinis yra žaidėjas, jis sužaidžia, nesužaidžia, bet, nu, o mūsų jauni žmonės, tai jiems sunku. Bet sunku, dar žmonėm vis tiek. Yra treneri kokių korekcijų, kurias dar bandysit Panevėžy įvedinėti? Yra. Aš išeisiu aikštelę. Bus pats neįtikinamiausias ir netikėčiausias dalykas. Bet gal labai geras būtų variantas toksai, ne? Šonė atsistosiu, dar kokį įmesiu vieną.